Nors Europos čempionatuose Izraelio krepšininkai dalyvauja gana dažnai, tačiau medalis jie pasipuošė tik kartą. 1979 metais senojo žemyno pirmenybėse buvo iškovotas sidabras. Nuo 2009 metais vykusime čempionate Izraelio krepšininkai pasirodė nesėkmingai. Pasidalijo 13 vieta. Tik prieš metus komandos vairą perėmęs vyriausiasis treneris Airikas Šivekas, treniruojantis vieną iš Belgijos lygų klubų, teigia, kad pirmasis jo auklėtinių tikslas yra patekti į kitą etapą. Ryškiausiais žaidėjais Izraelio komandoje galima vadinti Tel Avivo Maccabi vidurio polėją Nivą Gryną, jei tik jis spės atsigauti po traumos, bei Pirėjo Olympiakoje žaidžiantį Jotamą Halperiną. Deja, komandos žvaigždė bei vienintelis Izraelio atstovas NBA lygoje Omri Kaspi, kuris praėjusiame sezone vidutiniškai pelnydavo po 8,6 taško ir kovodavo po 4,3 kamulio, gavo traumą ir negalės padėti savo šaliai. Likusią komandos dalį sudaro krepšininkai, žaidžiantys nacionalinėje Izraelio lygoje. Izraelio rinktinė kovos Europos čempionate pradės B grupėje, kartu su Serbijos, Italijos, Prancūzijos, Latvijos ir Vokietijos komandomis.